Aišku, ne, prasme, kadangi nepavyko sužaisti dvi paskutinės varžybas, tai nuotus aišku buvo, kad bus, gali būti atkabintas, bet tiesiog pats kaltas, kad neišnaudojau savo šansų. Ir... Tiek. Pradėjai gerai ir pirmus sunkiai, ypač geras buvo, ar ne? Taip, pradžia su draugu išvažiavo lyg nieko, tai paskui po to ryto lyg atrodo sugrįžkau ir tiesiog nepavyko pasinaudoti šansų. Kaip manai, kas čia tą lėmė, ar spaudimas augo, lūkesčiai ir pačio? Na, pradžioje kažkaip tokių nebuvo minčių, kad pateksiu į rinktinę, bet pavyko sužaisti. Paskui pajutau, kad yra šansas patekti į rinktinę. Iškart išaugo spaudimas ir turbūt tas padarė man įtakos. Ką tau pačiam davė buvimas su komanda? Na, aišku, man tai buvo aukščiausias lygis, kurio kiek aš buvęs, ir man tai buvo gera patirtis, manau. Treniravausi su tiesiog geriausiais Lietuvos krepšininkais, mokiausi iš tokių, iš savo, kaip sakant, pozicijų žaidėjų kaip Šaras, Kalnietis ir kitų. Tiesiog man tai buvo geras pamokas ir aš manau, kad man jas pravers ateityje. Rinktinėje beje pas daugiau žaidėjų, iki tol daugiau antras numeris buvai. Ateičiai, kaip pats save įsivaizduoji, pirmo numerio ar antro? Nu, turbūt abiejose pozicijose, bet sakau, rinktinėje man buvo gera mokykla žaisti žaidėjų, taip kad aš, manau, po tas pamokas gan neblogai išmoko ir matau ateityje tiek pirmo, tiek antro numerio. Deividas, sakykim, į žaidėjų mažiau žaidžia, kaip palygintum, ar matai čia logikos trenerio pasirinkime? Deividas? Na, Deividas iš vis dabar žaidėjų nežaidžia, žaidė antroj pozicijoje, tiesiog tenis matė gal turbūt, kad reikia gal antros pozicijos žaidėjo arba... Tiesiog Deivis gal atrodė jam naudingesnis ir jį tiesiog paėjo. Vadai, naudos tau minėjai turės šitas mėno, kaip manai, ar kontrakto reikalam. Turės įtakos kažkokios, gal turi jau? Bus matyti, manau, čia viskas netolimo ateity, viskas paaiškės, viskas į gerą pusę. Dabar, kada palieku jūs, kokie planai turi? Kaip ir rinktinė, rytoj palieku, bet šiek tiek vėliau. Tai mes su ketvirtą valandą dienos įskrendam, o rinktinė lygai ir ryte. Ir tada poilsis, atostogos? Na, manau, kad to poilsio man per daug neperargau čia, grįžęs gal palisėsiu kas 5 dienas ir vėl taip su darbus, nėra ko čia visėtis. Tony Bet. Lietuviška lažybų bendrovė.